Realiai prasidėjo viskas nuo to, kad pradžioj norėjau kažko galingesnio, kai dar neturėjau teisų, vis tiek buvo daug visokių svajonių tenai apie japoniškus, tuos visus automobilius ikoniškus, bet gavos taip kaip gavos, iškrito šitas automobilis, tėvas jį buvo nupirkęs su pavarų dėžės defektu. Nu ir tas pavarų dėžės defektas šitiem automobiliam tvarkomas, tai tiesiog vietoj automatinės pavarų dėžės dedi mechaninę. Ir nuo to viskas ir prasidėjo. Pradžiai nieko kažko įspūdingo nebuvo daroma. Tiesiog visą kėbulą sutvarkėm, perdažėm. Salone stengiausi surinkti visas sveikas detalės, tiesiog kad būtų tvarkingas stokinis automobilis. O paskui po biškį prasidėjo jos gražinimai. Tai pradinė jos versija buvo tiesiog visiškai stokinės kėbulas su baltom skardom. Tai pirminė ta versija buvo baltos skardos tiesiog. Paskui užsinorėjau geresnio garso mašinai, tai ėjo visa garso aparatūra, subas, kolonėlės po biškį keitės į galingesnės, smagelis. Tada buvo vėl toksai, man realiai kas metus keitėsi mašinos vizija. Tai vieni metai buvo daryti baso mašiną ant visokių garsistų rungčių. Tada atėjo dar kiti metai, nusprendžiau, kad noriu važiuoti į visokius slalomus. Tai realiai tais metais pasičipavo variklis, nors realiai dabar taip galvojant, tai kai tik išsilaikiau teisės, praėjo 2 savaitės ir važiavau su juo į Winter Games Kačerginėj. Tai buvo pirmas toksai iš tos mašinos išbandymas, kai realiai vairavimo įgūdžių buvo žiauriai minimaliai. Ir tada pajaučiau, kad šitos mašinos valdomumas man patinka. Ir nusprendžiau, kad nusisukti nuo to viso muzikinio aspekto automobilio. Tiesiog tą garsą išlaikiau kokybišką, bet tai nėra kažkoksai padarimas audiofilinis. Tiesiog kokybiškas, geras garsas. O tada pradėjau tobulinti visą tą automobilio važiuoklę, nes realiai norėjosi padaryti labai gerą valdomumą. Tai dabar galiu pasakyti, kad jau beveik yra davesta iki tai, ką aš laikau šitam automobilio kėbului idealų valdymą. Dar gal norėtųsi reguliuojamo kietumo važiuoklės, kad būtų galima dar reguliuoti būtent tą amortizacijos kietumą tiek priekį, tiek gale. Realiai labai mažai mašinoje esu vairavęs apart lupo, bet aš turėjęs 7 lupo iš viso skirtingus. Tai ir tipo, aš juos pirkdavau, tvarkydavau, su šitą atrestauruodavau lengvai ir pardavinėdavau. Tai realiai, kadangi pradžiai šita mašina važiuodavo žiemą ir vasarą, paskui, kai susitvarkė jos visas kėbulas, tai nenorėjosi to kėbulo gadint, tai aš tiesiog žiemai nusipirkdavau kitą lupo ir su juo atvažinėdavau žiemą ir su šita, kad galėčiau tik vasarą važiuoti. Tai realiai nusipirkdavau, atvažiuodavau žiemą, per tą laiką sutvarkydavau, kas būdavo su juo negerai ir parduodavau. Tai realiai pas mane pastoviai buvo toksai, nežinau, variacija tarp jau kažkas daryta mašinai ir stokinė mašina, visiškai bazė, žinai. Tai dėl to gaunasi taip, kad tu pavairuoji šitą, kuri yra jau kažkas ten, žinai, ar ten kokie silent blokai kietesni sudėti, ar stabilizatorius tvirtesnis. Ir tada atsisėdi į stokinį lupą, su juo pavažinėji
ir pajauti, ko trūksta stokiniui kėbului ir tada atsisėdė atgal vasarą važiuoti su šituo ir žiūri, ar man dar tą vietą reikia davedinėti, ar jau viskas okei, tipo. Ir gaunas, kad tiesiog po truputį kiekvieną važiuoklės detalę padarai pagal save ir pagal tai aš sprendžiu, kad man jinai idealiai valdosi. Jo, gali būti, kad aš atsisėščiau už kokios, nežinau, visai kitos klasės mašinos ir paskui atsisėščiau atgal į šitą ir pizą, sakyčiau, nesivaldo visiškai, žinai. Bet jo, nu realiai su kuo galiu lygint, tai su Jarisu esu važinėjęs 9 metų. Tai tarkim, ką aš pajaučiu, kas kitose mašinose man patinka, tai bandau perteikti šitam automobilį, kad valdytus panašiai. Tai Jarise man patiko, kad jisai ganėtinai greitai priima tą vairo pasukimą. Tas toks labai greit reaguojantis vairavimas gaunas, kad pasuki vairą ir jinai iš karto suka. Kas ant lupo šiaip yra ne taip jaučiama, lupo šiaip toksai priglušintas vairavimas būna ir man tas nepatiko. Tai man atrodo, užpraeitais metais buvau nuvežęs, kad man padarytų suvedimą ne pagal reikalavimus, o šiek tiek sportiškesnį. Tai mašinai jo, tai mašinai dabar daugiau kemberio, didesnis, kaip čia pasakyti, jo, man atrodo, kad didesnis gaunasi ratų išsukimas, ta prasme vienas ratas nuo kito žiūri biški ir gale daugiau kemberio ir irgi daugiau yra tilp. Tai gaunas, kad tas kėbulas daug greičiau reaguoja ir geriau jaučiasi kelio nelygumai. Tai nėra trasai pritaikyta mašina, bet jinai labai smagiai vairuojasi visokiuose keliukuose, kaip šiandien važiavom. Jo, ir kas apart to daryta, tai dėta gale rasporkė, kad dar sutraukt kėbulą, nes gale išimtos sėdynės, o gale sėdynės ant lupo gaunas kaip kėbulo surišimas. Tai kai jos išsiema, jaučiasi, kad biškelį galas atsilieka nuo priekio į posūkį eidamas. Tai dabar ganėtinai su ta važiuoklė viskas išgaudyta. Matai, su tais kitais lupo, kuriuos pardaviau, tai niekada nebuvo susidaręs toks emocinis ryšys dėl to, kad čia yra pirma mašina. Ir su šita mašina realiai išmokau normaliai vairuoti, išmokau valdyti automobilį ekstremalesnėj situacijoj. Tarkim, kai automobilis slysta, ar ten, žinai, koks akvaplaningas, ar dar kažkas. Ir su tais kitais lupo nebuvo tokio ryšio, nes jie ir buvo perkami su mintim, kad jie bus parduodami. Jo, jeigu šitą parduočiau, kad man kažkas užeitų, žinai, kad sugalvočiau jį parduoti, tai tikriausiai po savaitės skambinčiau tam žmogui, siūlyčiau daugiau negu užpardaviau ir pirkčiau atgal, žinau. Nes čia iš tikrųjų su šita mašina vizija yra jos, nežinau, kokia turėtų būti situacija gyvenime, kad ją užsinorėčiau parduoti. Tai va, o su Deiliu, tai Deilis irgi lupo ir buvo ilgą laiką vizija jį irgi parduoti, bet kelis metus savo šį turiu. Ir, nežinau, turbūt kaip visiems automanam, tai tiesiog Deilis pabiškai pasidarė projektų. O kada jis pasidarė projektų, tai dabar bent jau keliem metam turbūt nusikelia mintis jį pardavinėti. Dar kas padeda, kas augina tą ryšį su šitą mašiną, tai kad iš tikrųjų viskas, kas jai daryta, tai buvo daryta mano paties. Detalės konstruotos mano paties, kėbulas dažytas mano paties, poliruotas mano paties ir absoliučiai visą šitą, būtent šitą lupo kėbulą
esu nuo A iki Z visą perinkęs ir realiai, vat, kai show-offų, tarkim, atrankose prašo atsiųstą prašymą, tai visur juokauju, kad kol kas vieninteliai nesukioti varžtai mano rankomis tai yra variklio viduj. Bet visa kita yra bent jau kažkaip pagerinta arba pilnai atrestauruota, kad būtų kaip nauja. Tai dabar yra keli dalykai, kuriuos reikia išgaudyti, bet planas yra per šią žiemą tą automobilį paruošti jau į dar aukštesnį lygį ir tiesiog išgaudyti visiškai viską, kas liko, kas dar netenkina. Tai jo, tai ieškojau forumuose apie šitas mašinas įdomesnių faktų ir kažkur buvau radęs postą, tikrai neatsimenu kuriam forume, bet kažkas buvo parašęs, kad vat, būtent šitiem triselam buvo toks bairis, kad kėbulai ant tiek lengvi, kad vos ne kad praeitų kažkokius saugumo reikalavimus, tai jos dėjo pasunkinimus, tos, kaip sako, betoninius blokus. Tai pats pradėjau domėtis, pradėjau ieškoti. Nu ir realiai buvo toks momentas šitos mašinos gyvenime, kad jinai buvo praktiškai iki pliko visiškai kėbulo išardyta. Nu ir galiu pasakyti, kad to betoninio bloko mistinio nėra. Bagažiniai kartais, man atrodo, kažkuriam iš lūpo, kuriuos turėjau, buvo, kad įdėtas vos ne sunkus toksai blokelis, kuris prisisuka prie pačios bagažinės ir jisai kažkokiu būdu sumažina vibracijas tiesiog. Jisai gaunasi kaip garso demperis toksai, kuris prisisuka, jo, nes apart to tai kažkokių tokių kėbulo pasunkinimų neradau, nes vis tiek mano planas buvo ją kažkurio momentu visiškai kiek įmanoma išlengvinti, neišlipant iš komfortiško automobilio statuso. Viskas, kaip sakant, kas buvo daryta šitam automobiliui, dariau pats dėl to, nes iš tikrųjų, kai buvo 18 metų, tai nelabai norėjos mokėti didelius pinigus kažkam už visus tuos dalykus, už tas tuningo detalės, už kažkokius kitus dalykus, kur įprastai žmonės veža kažkam. Tai buvo tiesiog sąlygos, kad dirbau dažykloj, tai išmokau parašinėti, išmokau dažyti, tai nusidažiau tą kėbulą. Prie to pačio pradėjau mokintis ir apie važiuoklės visokius ten elementus. Tai negaliu pasakyti dabar, kad aš tikrai nusimanau važiuoklėse, dar kažkame būtent taip specifiškai, bet žinau tiek, kiek man reikia ir iš tikrųjų gyvenime taip ir yra, kad pas mane iš tikrųjų, jeigu aš noriu kažką padaryti automobiliui, aš labiau linkęs esu išmokti, kaip tas daroma ir padaryti pats, negu nuvežti, duoti kažkam ir paskui nežinosiu, kaip tas padaryta ir jeigu sugestų, tarkim, kažkas, tai man vėlgi reiktų varyti kažkam daryti. Ir aš geriau būsiu asmeniškai visą tai padaręs ir jeigu kažkas sulūž, tai žinosiu dėl to, kad aš kažką ne taip padariau. Ir irgi, manau, šitas dalykas stiprina tą ryšį su šituo metalo gabalu. Tai jo, tai dabar dirbu poliravime, nes reikėjo kėbulą nupoliruoti, tai išmokau. Šiaip iš tokių dalykų, kur atsimenu, kad labiausia sukėlė galvos skausmą, tai kai reikėjo perdarinėti galinius stabdžius iš būgninių į diskinius. Tai tenai reikėjo kovoti su ABS-u, kadangi pas mane buvo būgnai su magnetiniu ABS-u, reikėjo dėti diskinius stabdžius nuo Seat Cordobos ir jie visiškai tokie patys kaip lupo paprasto su diskiniais stabdžiais, tik tai, kad man atrodo yra storesnis pats stabdžių diskas. Tai ir esmė tokia, kad ant lupo yra tie magnetinis ABS daviklis, ant Seato yra mechaninis. Ir gavosi ilgos naktis su tuo perdarinėjimu, kad veiktų ABS-as.
Ir vis tiek jisai dar iki dabar kartais sugliūčina. Kitas dalykas buvo, kad aš buvau pasibandymui nupirkęs naudotų stabdžių suportus galinius ir su jais buvo daug problemų, nes juos labai sunku yra norint. Tai tos stabdžių suportus naudotus labai sunku buvo norint, tai daug keikiausi su jais. Tikrai jau galvojau, nafik, dėsiu viską atgal į originalą, bet tada tiesiog viską supirkau naują ir viską, kai naują sudėjau, viskas veikia, viskas tvarkoj. Tai va dabar realiai liko išgaudyti tik tai su tuo ABS-u, kad jisai kartais noriai veikia, kartais šiek tiek pradeda grybauti. Nežinau, šiaip realiai čia sunkus klausimas, ar galima su jie tą tobulumą pasiekti. Nes, iš tikrųjų, sakyčiau, gal šitie metai buvo tokie lėtesni, kur nebuvo daug kažkokių ypatingų pokyčių. Nors, spalva pasikeitė praeitais metais, tai jau šitą neskaičiuojam. Tai realiai šiais metais buvo pakeisti ratai ir slenkščiai uždėti nuo Civico. O tas toksai pastoviai išlenda tų minčių, ką galima dar patobulinti ir bent jau kol kas tai turiu planų tikrai ne vieniem metam į ateitį. Ir tas toksai tobulumas automobilio, tarkim, atrodo tuo momentu gal davedė iki ledo, bet kartu su to automobilio lygiu kyla ir nori. Tai iš tikrųjų dabar pagalvojus, tai dar labai daug trūksta šiam automobiliui, kad jisai būtų davestas iki būtent to, kas dabar man atrodo yra idealu. Nors praeitais metais, tarkim, paėmus, man jau atrodė, kad beveik nebėra ką daryti šitai mašinai. Tai dabar man atrodo, kad reikėtų pradėti jau sukioti tuos varžtus variklio viduj, nes kaip ir važiuoklė, sakyčiau, 80% išvesta iki tokio valdomumo, kurio aš noriu. Tai dabar, manau, pats metas būtų pradėti daugiau kelt galią negu programiškai. Tai taipogi saloną reiktų dasivesti iki aukštesnio lygio. Manau, susitvarkyti sėdynės, kai kurios patrintos vietos, tada kai kurios elementus odą apsitraukti reikia plastikinius. Na ir nežinau, šiaip kažkurio momentu buvo vizija jau stabdyti šitos mašinos projektą ir apsiimti dar vieną kažkokį, būtent važiuoti žiedę norėjosi, lenktynėse. Aišku, jau ne su šita mašina, nes tikrai ne tam skirta. Ir būtų gaila ją drožt kačerginį. Tai bet dabar kažkaip vėl grįžta mintis į tą būtent show-offą. Tai paskutiniuose renginiuose, kur dalyvavau, tai iš tikrųjų labai sukėlė tą norą kažką dar daryti toliau. Nes prieš tai kažkaip jau buvo tie visi automobilio renginiai pasidarė tokie monotoniški, tas pats per tą patį. Ir teko padalyvauti šiek tiek aukštesnio lygio renginiuose, bent jau mano akimis. Tai iš tikrųjų pažiūrėjus tikrai rimtų mašinų atsiranda tų tokių minčių, kad reiktų dar čia daryti, kad stovėtų jau užtikrintai tų mašinų lygyje ir šis. Tai va.